Sveiki, apžvelgsim 497 karo dieną, vėl jinai, tiksliau, šiandien 497, birželio 5 diena, vakaras, po 9 valandų, tai apžvelgsim praeitos paros, kaip ir visuomet, neapsieita be aukų, turbūt arba be apšaudimo civilių rajonų, tai yra, kalbu konkrečiai apie Charkovo pusę. Aišku, pirmiausiai norėčiau padėkoti visiems tiem, kas prisidedat prie kanalo, tai yra spaudžiat pamėgti, kas jau pamėgę spaudžiat like, kas prisidedat prie Contribee, nuorodą rasite visuomet apačioje aprašyme. Tai, kai prasidėjo naktis, tai buvo vėlgi viena iš neramių naktų, aišku, tik tai tai, kad buvo apšaudyta raketa, kaip suprantama, greičiausiai buvo panaudota Iskander raketa, šauta būtent į Charkovo kryptį, Peromaisk gyvenvietę, ten sunaikinta gyvenasis namas, automobiliai, nu ir vėl nukentėjo apie 40 gyventojų, tarp kurių yra gan stipriai sunkiai sužįstų. Iš jų, jeigu neklysto, apie 13 vaikų, vienas 8 mėnesių kūdikis. Tai kaip tai galima paaiškinti, kad tai yra, nu, atleiskit man šiai dienai, tai yra nesuprantama, tai yra vis dėlto teroristinis aktas. Jeigu tai padarytų, nu, Al-Qaeda, ISIC, organizacija, iškart mes sakytume, tai yra teroristinis aktas, jiems ragai, viskas, banas. Čia padarė Rusija, Putinas, nu ir ką, kokie atgarsiai, vyksta karas. O ko skiriasi tada teroristas nuo tai, ką daro dabartinė Rusija? Nieko. Tai čia, manau, yra dvi prasmybės ir čia, kai sakau, aš vėl grįžtu prie to, kokia gali būti prekyba su ta šalim, kaip gali judėti jų transportas laisvai po Europą, man yra nesuprantama. Tikrai šiam momentui, sakau, po šios nakties atveju, man jau tampa yra nesuprantama, kas tai yra Rusija. Ar tai yra teroristinė valstybė, ar tai yra vis dėlto valstybė. Normali gyvenanti pagal laikantis į tarptautinius įsipareigojimus. Bet šiam momentui tai nieko nėra švento tai valstybei, tos valstybės vadovams. Tai yra tikrai taikomi du, manyčiau, pasauliai. Ir Iskander raketa tai yra viena iš tų raketų, kurias deklaruoja rusai. Jinai yra tikslaus pataikymo raketa, praktiškai nenukrypsta nuo taikinio. Tai reiškia, jeigu buvo įvestos koordinatės to kiemo, tai jinai ten ir pataiko. Tai apie ką toliau kalbėti? Tai, kad netyčia nukryto, nukrypo nuo kurso, nu tada nereikia pasakot pasako. Tai čia yra galima pasakot pasakas vaikams vaikų darželė. Bet ne čianai, ne man. Yra, nu, tokia situacija. Ir klausimas tada mes su kuo kariaujam. Ar tai yra žmonės, ar tai yra žvėris, ar idiotai. Nu, nežinau. Šiuo klausimu, manau, aš jums neatsakysiu. Taip, toliau operatyvinė situacija fronte. Ukrainos pajėgos tęsia kontrpuolimo operaciją Bachmuto, Berdiansko, Melitopolio kryptise. Yra nežymus pasistumėjimai į priekį. Būtent šiose kryptise, tai ypač Zaporižės kryptie, ten biškį aptarsiu apie tai. Taip pat vykdo puikiai kontrbaterinę atkovą. Šią kovą laimi, tikrai laimi ukrainiečiai. Ir vienas iš pliusų kontrbaterijos kovoje savo parodė Haimersai, kur puikiai naikina priešo artileriją. Jeigu Haimersas pataikė, tai ten jau galima sakyti, nesikeiksiu rusiškai, ragai. Tos komandos su visų pabuklų nėra, jinai išgaravo. Tai vat, kaip sakoma, ne tik išvedama didelė ginkluotės dalis, bet išrikiuotės, bet kartu su ja ir išeina visas ekipažas arba visas personalas. Tai čia yra didelis pliusas. Bachmuto kryptį. Ukrainos pajėgos vykdo sėkmingą kontrpuolimo operaciją tiek pietų, tiek šiaurės Bachmute. Ir po biškiai graužiasi į priešo gynybą. Taip jie atstumdama priešą iš užimtumų pozicijų. Tai reiškia, graužimas yra, kad po truputį per didelį fronto plotą.
tai yra graužiasi tikrąją žodžio prasme. Žymus prasiveržimas yra Klišijevkos rajone, priešas ten meta didelius rezervus, kad sustabdytų Ukrainos pajėgas. Ir atkovot prarastas pozicijas, bet kol kas tai jiems tikrai nesiseka. Per parą buvo atlikti, tiksliau buvo tik atliktas vienas raketinis apšaudymas, tai būtent į Charkovo sritį, jos net perimt nėra kada, nes jis išskrido ten 300 km ir pataikė. Tai praktiškai tai yra suplanuotas teroristinis aktas, tai ką moka Putinas ir Putino aplinka, va tai yra teisingai pasakyta. Taip, atliktos 47 oro atakos bei 59 apšaudymai iš reaktyvinių ugnies sistemų. Čia tempas nelėtėja, bet jis nėra kritinis arba kritiškai intensyvus. Rašistų puolimo kryptis išlieka tos pačios – Limano, Bachmuto, Marinkos, Jevdijevkos. Kol kas puolimo tempas išlieka pastovus per parą, atlikta apie 40 operacijų. Tempas nėra mažas, nekrentantis. Reiškia, po 10 operacijų vienoje kryptyje 4 kryptis, 40 operacijų. Visai toks tempas intensyvus, galiu sakyti. Aišku, prasiveržimų nėra, dideli nuostoliai, pritraukiami rezervai. Čia vėl daug jie turi nuostolį. Tikrai turi nuostolį ir ukrainiečiai puikiai sekasi būtent ukrainiečiams sekinti Rusijos pajėgas. Taip, Baltarusijos pasienį stabilu, tik Ukrainos pajėgos toliau įrenginėja ir tobulina gynybinį rajoną, tai reiškia palisieną, įrenginėja inžinierinės kliūtis, stato inžinierinius įtvarus, statinius ir taip toliau ruošia gynybą, jeigu iš Baltarusijos pusės pajudėtų bet kokia priešiškai nusiteikusi jėga. Tai tie patys Wagners, apie kuriuos šiek daug kas diskutuoja kalba, bet aš manau, kad organizacija yra mirusi ir jo, ją reikia jau palaidoti. Tai yra tik tai istorija ir istorinis kūrinys. Aišku, pagarbuoja tai, ką darė būtent Prigožinas, kai sakau, taip kaip vadovavo zekams, turbūt dar niekas taip nesugeba su jais susikalbėti. Tai čia viena turi pliusą jisai. Tikrai išvalė kalėjimus. Nu, bet jie dar valysis, čia toliau biškį bus paminėta, apžvalgoja apie visą šitą reikalą. Taip, Sumų, Černihovo ir Charkovo pasienio zonoje rašistai suaktyvino diversinių grupių veiklą, taip pat vykdė būtent apšaudimus iš artilerinės ugnies. Kaip sakoma, daugiau be pakeitimų. Tai niekas ten nepasikeitė. Kupiansko Limano kryptis, va čia yra įdomiausia kryptis, tai šiai dienai, sakyčiau, viena aktyviausių ugnies fronto linijo, net Bachmutas, aišku, iš Ukrainos pusės aktyvus, bet turiu meni čia, rusai perė į kontrpuolimą, tai yra Novosolovkos rajone priešas bandė išstumti Ukrainos pajėgas, taip pat Novovadianoje, Debrovo rajone, tam tikslui buvo pasitelta net ir aviacija. Tai reiškia, pėstininkus rėmė aviaciją ir bandė prasiveržti, bet kol kas nieko gero jiems to neišėjo, gavo malko ir atsitraukė. Tai reiškia, šitoje kryptyje atlaikytos pajėgos. Prie viso to ukrainiečiai čia dar rezervų nepritraukė. Tai yra labai geras ženklas. Taip pat intensyvės kovos vyksta Serebriansko ir Lesničiso, tai čia yra Serebriansko ir Lesničiso miško masyvas. Tai mūšiai vyksta tokio intensyvumo, toks apšaudimas, kad iš to miško masyvo liko tik stagarai stovėti. Medžių jau nerasta, tai yra viskas yra škapota artilerijos keveldrų, medžiai nuversti ir liko tik tai stovėti stagarai. Tai vat ir sakos, kad miško jau nėra. Žiūrėsim, po karo išvadavus tą teritoriją bus įdomu, kaip tai atrodo. Bachmuto krypti Ukrainos pajėgos atrėmė puolimą. Tai va čia ką ir kalbėjau, kad vyksta Bachmuto krypti įdomus žaidimas. Toks vienoje fronto linijoje puola rusai, kitoje ukrainiečiai. Tai va ten šiam momentui Orechovo Vasilovka ir Bagdanovka, kur rašistus rėmė taip pat oro pajėgos, ten intensyvus mūšiai ir ukrainiečiai dengiasi, ten stipriai ginasi. Tai vėl jie gavo malko ir atsitraukė. Toje pačioje kryptyje, tik kitose linijose, Ukrainos pajėgos jau puola, tai ką aš ir minėjau. Priešas atsitraukinėja Chromo, Berchovkos kryptise. Taip, piečiau Bachmuto. Kol kas didelių pasikeitimų čia nėra, bet vis vien smagu, priešas traukiasi.
atsitraukinė. Taip pat vyksta intensyvios kovos prie Kliščievkos. Dėl to ten, dėl ten esamų aukštumų, pagal Rusijos karo korespondentų, Rusijos pajėgos jau pasitraukė iš Kliščievkos. O čia geros naujienos. Laukiam patvirtinimo, žiūrėsim, ką gynybos štabas ir kada patvirtins. Tai aišku, jie patvirtina po paros dviejų. Tai reiškia, jeigu užėjo į gyvenvietę, ten turi minimum vieną naktį praleist ir kitą dieną. Tada gynybos štabas pasako, taip, mes jau čia esam ir mes išvadam. Nu, pažiūrėsim. Ar pasiteisins Rusijos Voinkorų būtent pranešimai. Šį kartą aš tikiu jais. Nu, geros naujienos. Turiu pritarti. Aišku, šitoje vietoje iškyla didelis klausimas Rusijos pajėgoms, ką daryti su Bachmutu. Ar toliau gintis, ar teks išeidinėti, nes jeigu jie paėmė būtent tą kryptį pietinę aukštumas, tai praktiškai jie kontroliuoja visą Bachmutą ugnimi. Ir lieka nedidelis praėjimas, per kurį turėtų išeiti Rusijos pajėgos. Tai reiškia padaryti geros valios žestą, kaip jie sako. Tai vat pasižiūrėsim, ar liks ir bus sutriuškinti, ar atsitrauks. Manau, kad čia ilgai daug stebėti nereikės. Pamatysim. Toje pačioje kryptyje tik kitose linijose teka ir minėjau. Avdijevkos kryptis. Čia, kaip sakoma, ta kryptis, kur yra, kur bando padaryti analoginį puolimą, tą, ką darė Vagneris Bachmute. Tik tai, jie neturi zekų, meta šauktinius čmobikus. Aišku, jie nėra lojalus, nėra drąsos, tokie kaip jo pasakei fas ir eina fas. Tai šitoje vietoje to nėra. Todėl, vėlgi, ukrainiečių pajėgos ten jau ilgus metus stovi, nuo 14 metų. Tai puikiai įsirengia poziciją, žino, ką daro, žino visus ugnies ruožus, ugnies kryptis ir taip toliau, kur kas, kaip ką. Tai čia susitvarko puikiai. Aišku, rašistai polė dažniausiai daugiausiai iš rytų pusės, o ukrainiečiai sugebėjo netgi opitinės kryptimi prakontratakuoti. Ir ten turi šiokių tokių pasisekimų ir prasistumėjo į priekį. Tai vat, ką reiškia Avdijevkos kryptis. Hebra ne tik ginasi, bet šiek tiek ir rodo iniciatyvą. Marinkos kryptis situacija be pakitimų lygiosios. Nu, ta prasme, kad rašistai puola, bet gauna valkos įtraukia be jokių prasispardimų į priekį, kaip sakoma. Berdiansko krypti. Didelių pakitimų nėra, čia judama labai lietai, taip pat galima sakyti lygiosios. Zaporižės srityje. Mūšiai tęsiasi šiauriau Rabotino rajono. Daugiau viskas be pakitimų. Nu, aišku, buvo prasiveržimų, tai čia nieko nepadarysi. Dabar vyksta turbūt reorganizacija ir dėliojami nauji planai, kaip toliau judėti. Taip pat Zaporižės rytį aptarsiu galbūt vėliau dėl elektrinės, kad, nu, čia yra mano nuomonė, kad mažiausiai reikia panikuoti, ką jinai sprendžia. Tai va būtent aptarsiu visą situaciją ir gale dėl elektrinės pabandysim pakalbėti. Chersono kryptyje įrenginėjama gynybinės pozicijas ir vykdo artilerinį apšaudimą dešinio kranto. Apšaudyta per 30 gyvenviečių. Išvada, mūšiai vyksta Rabotino kryptyje. Zaporižės kryptyje Ukrainos pajėgos prasistumė iki 7 km į gilumą, tai čia yra būtent išsivalę pirmosios linijos priedangos rajoną arba pozicijas ir dabar jie jau atsimušė į pirmasias gynybinės linijas. Darosi smagu, žiūrėsim, kaip seksis judėti toliau. Tai čia yra tik tai pirmoji linija po gero mėnesio karo. Tai tikrai lėtas judėjimas, bet reikia vertinti tai, kad jie nesprinto varžybose, ir jie neturi tokių rezervų, kokius turi Rusijos gyvosios jėgos rezervų. Ukrainiečiai taupo, taip žūsta daug. Kol kas technikos, kad prarandama daug, negaliu pasakyti, nes viešoje erdvėje tikrai jos daug nesudeda Rusijos gerbėjai pajėgų, kaip sakant, Rusijos pajėgų gerbėjai. Tiek, kiek yra, tai yra senos arba kažkiek pakoreguotas, nu, ta prasme, kitų kampų nufotkintas ir tiek įdėta, viskas. Reiškia, šiai dienai Ukrainos pajėgos turbūt labai išmaniai, galima sakyti, eina į priekį su tom galimybėm, kokias jas turi būtent dabar. Taip pat pasirodė pranešimų, kad Rusijos nurodymas yra Rusijos pajėgoms savo dalinius komplektuoti zekais
Čia va, dėl ko ir minėjau, kad Prigožinas turi didelę sėkmę šitoje vietoje, jis pats atsidėjęs yra 10 metų, supranta kultūrą, zekų subkultūrą ir taip toliau, ir taip toliau. Reiškia, jisai turėjo kalbą, jisai žino, kas yra lojalumas, kas yra hierarchija, būtent pas zekus tai yra žinoma ir įkalta. Tai vat, Rusijos kariuomenė su jais šnekėti neišeina, kaip pavyzdys tie patys garsus verbavimai, kurie vyko zonose, kaip sako, visi gali karą, netgi tie, kurie yra pažeminti, kai jis vadina gaidžiais, tai gaidžiams bus paskirtas pulkininkas ir ten formuosim atskirą brigadą. Tai vat, įsivaizduokit, kad jis nei vienam nepasakė ne, bet laikosi tam tikros subkultūros, tai yra zoninės subkultūros ir tai buvo griežtas, neklausai, gausi dūdą, būsi pažemintas, eisi, neturi lemenės, eisi be lemenės, neturi šalmo, eisi be šalmo, bet tu įvykdysi užduotį. Tai reiškia, jie tikrai bijojo savo vadų ir vykdė tai, kaip pasako. Tai yra, nu, vergavimas, galima sakyti, morališkai palaužti buvo žmonės. Tai šito dalyko būtent Rusijos pajėgoms nesiseka padaryti, kai įsivaizduokit, ateina jaunas leitenantas, energingas, rikiuot, išrikiuoja, nu, ten balvonų dafiga, veidai tokie gyvenimo matė, kurie iš karto sako, bišas, mes tave iš karto padėsim žemę, dabar pakasam ar dar palauksim. Toliau jisai taip, komanda, lygiuot, ramiai. O jie taip, pacan, ko tu nori iš mūsų? Mes atėjom čia. Išeiti laisvę, atsidėt ir išeiti po pusės metų. Kaip tvarkingi Rusijos piliečiai. Taip, o čia dar vienas dalykas. Pasirodo, tai tiesa, kad tuos, kuriuos, kurie atitarnavo pusę metų, buvo paleisti į laisvę, bet netgi išimta buvo duomenys iš bylos apie teistumą. O čia tai yra fantastika. Reiškia, žmonės išėjo su švaria biografija. Jokio teistumo. Va jums, tai yra Rusija. Ir nieko čia nepadarysi. Aišku, ten yra vienas raportas 22 armijos, jeigu aš neklystu vado, būtent apie zekus, kad mes jų nepriimsim, mes su jais nerandam kalbos, kad su jais dirbti mums reikalinga įstatyti jiems apsaugą, jie mūsų neklauso, dezertiruos problemą, gali ir ginklą sukti mūsų ir taip toliau, ir taip toliau. Tai yra kalnas problemų. Todėl, kad jie yra statutiniai ir jie nesupranta. Aišku, vienas minusas Ukrainos kariuomenei, tai, kad jie nusteikia eiti iki galo. Ta pati Ukrainos kariuomenė patvirtina, kad rusai nusiteikia laimėti. Ir tie, kurie sėdi antrose linijose, jie net negalvoja apie kažkokį pralaimėjimą. Jie tikrai tiki, tikrai žodžio prasme, kad jie laimės. Laimės prieš Ukrainą, prieš NATO pagalbą ir taip toliau, taip toliau. Tai čia reikia tikrai ir labai rimtai susimt ir juos, kaip sakoma, padaryt. Bet judam toliau. Aišku, gal rasta kalba tarp zekų, įstatys jų mentaliteto žmonės, bet šiai dienai, sakau, jie tikrai neranda jokios kalbos. Tai reiškia, jie turi didelę problemą su personalo komplektacija, su rezervais. Aišku, labai puikus dalykas. Rusijos kariuomenė yra apie, Rusijos teritorija yra sėdinčių kažkur apie 500 000 rusų. Aišku, atmeskime moteris, tai kokie 300 tūkstančių lieka vyrų. Tai įsivaizduokit, jūs turi 300 000 zekų kariuomenė. Jeigu jūs dar išvalote kalėjimus, tai jūs atliekat paslaugą valstybei. Super sprendimas. Bet čia, sakau, reiks dar palaukti, pažiūrėsim, kaip toliau jiems seksis dirbti būtent su šitais žmonėmis. Aišku, Prigožinas, kaip aš sakau, buvo iš jų rato, turėjo, mokėjo kalbėti su jais, suprato jų kalbą viską pasakydavo aiškiai, tylėt gaidį ir užsičiaudavo viskas, tuo būdavo ir pabaigti. Aišku, kiek buvo kalbų, kad jisai buvo irgi pažemintas, bet čia, sakau, yra daug klausimų, kurių mes neatsakysim. Bet yra kaip yra. Taip, Ukrainos oro pajėgos atliko 13 oro atakų į priešų susitelkimo rajoną, 3 apšaudimus atliko į zenitinius kompleksus raketinius, 1 į valdymo punktą. Taip pat numušta buvo 5 žvalgybiniai orlaiviai, čia nenrašo, tai čia žemynės pajėgos arba zenitinės. Reaktyvinės ugnies padaliniai sunaikino 2 REP,
vieną sutelkimo rajoną, 5 šaudmenų sandėlius, čia jau gerai. 18 artilerijos padalinių ugnies pozicijose. 3 prieš lėktuvinės sistemas. Puikus rezultatas. Tai bendrai per parą likviduota virš 670 orkų, nes aš jau žmonėm negaliu jau vadinti po šios Charkovo atakos. 3 tankai, 9 šarvuotos transporto priemonės, 306 artilerijos sistemos. Nekrentam žemiau 30, tai yra labai geras rezultatas. 9 reaktyvinės ugnies sistemos, irgi geras rezultatas. 1 prieš lėktuvinę sistemą, tai yra patvirtinta. 12 žvalgybinių dronų, tai tie dronai, kurie nukreipia Zulas, ir tai yra mūsų, sakykime, ukrainiečių problema, būtent oro gynybai. Jie ieško būtent oro gynybos arba Haimerso ir ten smogia. Tai vat Zula ir bepiločiai padaro kamikadzės didelę žalą būtent toje. Tai vat labai gerai, kai muša žvalginius dronus, Zula negali skristi. Pirmiausiai jie aptinka, tada skrenda Zula. Vat taip va. Toliau. 22 automobilius ir spec transporto priemonės, 8. Tai čia yra šios paros tokia suvestinė, ką pasiekė Ukrainos pajėgos. Taip, aš sakiau, pakalbėsiu šiek tiek apie elektrinę. Kas tai yra elektrinė? Taip, tai yra pavojinga, mes visi žinom, kas buvo būtent su Černobylio elektrinė, tai buvo technogeninė avarija, ten buvo eksperimentuojama, vyko gedimas, vyko gaisras, taip pat sprogimas ir taip toliau. Šiai dienai, būtent šita elektrinė yra kontroliuojama Tatenos organizacijos, tai pirmas dalykas, Tatena tai yra tarptautinė organizacija, kuri kontroliuoja branduolinę visą programą, tai yra elektrinės ir netgi tikrina, jeigu neklystų, branduolinės gamybos gamyklas, apie tai negaliu pasakyti, bet jinai atsakinga už būtent atominės elektrinės. Tai tikrai viena jos užduočių, jas kontroliuoti, kad jos dirbtų saugiai. Tai yra užtikrinti civilizuotam pasauliui saugumą žemėje. Jos įvažiuoja net į ten, kur neįvažiuoja nei vienas politikas. Taip, tai va toks dalykas, tai būtent Tatena tenai dalyvauja šitoje programoje ir jos žmonės yra būtent toje elektriniai. Tai jie prieš kokias 4-5 dienas buvo pranešimas, kad ten jokių sprogmenų nėra, viskas yra saugu. Tada, jeigu jie tai pasakė ir vyks sprogimas, Tatena tampa kaip jungtinės tautos, niekinė organizacija, kurią pasitikėti negavo. Bet šiai dienai jinai niekur nebuvo apgavusi, visur buvo viskas tiksliai aiškiai ištransliuota ir viskas vyko taip, kaip jinai sakė. Tai reiškia, jinai patvirtino, kad nėra. Tiek to tikim. Tašką padėjom. Dabar panalizuokim kitą situaciją. Jeigu jie tikrai kažką padaro, nežinau, ką gali padaryti, nes elektriniai yra išjungti ir tik tai dirba tiek, kad reaktoriai aprūpintų jos stabilumą. Tai reiškia minimalių režimų. Tvarkoj. Įvyks sprogimas, tai man labai panašu, kad bus purvinos, nebus branduolinis sprogimas. Klausimas, kaip visa tai sureaguos. Tai yra, čia reiktų su atomininkais kalbėti, kaip viskas atrodo, kada įvyks sprogimas. Bet tai to, įvyko išmetimas, vyksta gaisras, bet tai nėra Černobylio, tai nėra reakcija. Kiek ta reakcija tęsis būtent to branduolinio, kurio nieks nežino. Aišku, nemanau, kad jinai bus tokio dydžio, kokia buvo Černobylio, nes ten dirbo pilnų pajėgumų, o čia dirba minimalio pajėgumų. Tai reiškia, ir uranas nėra pilnumoji taip įveiksmintas. Nu, atominis kūras, branduolinis kūras, kitaip tariant. Tai vat šitoj vietoje tiek to įvyko. Kas toliau? Reikia žinoti, kur vėjas kryptis bus. Taip galim nuspėti parai dviem. Bet supraskime, jeigu tai užgesinsi greitai, tas parai dviem tu atspėjai. Ką jūs padarėt? Nieko. Jūs užteršėt radioaktyviom medžiagom teritoriją. Didelį plotą, tvarkoj, pagal vėjo kryptį, elipsės formą. Viskas. Kas iš to? Kariai nukentėjo nuo to. Taip gavo radiacijos. Nu ir kas toliau? Jie gali vykdyti, lieka kovingi. Tvarkoj. Nu, kažkas susirgo spindulinė liga, išvažiavo, gydomi. Kažkas, nu, galbūt patyrė letalinę, bet tai bus minimalus letalinė. Viskas. Reiškia, tas susprogdinimas nieko neduoda. Taktiškai jisai nieko nepakeičia. Tai yra tik tai išėkiama pasaulį, kad įvyko atominės elektrinės susprogdinimas. Tai būtų tikrai teroristinis aktas. Jau kito kelio nebūtų, kaip tik teroristinis aktas. Ir tai turėtų būti peržengta būtent raudonoji linija, tą vadinamą, kai sako NATO šalis. Ir turėtų šioje vietoje įsijungti būtent amerikiečiai, nes jie yra stipriausia, galbūt britai pasijungtų ir nunešti Rusijos pagrindinės pajėgas, naudojant būtent konvencinės priemonės. Tai va, šitoje vietoje jinai nieko nepakeičia.
Tai aš nemanau, kad yra tikslas ją sprogdinti. Kachovka, jūs lygitėt, jie padarė, jie susprogdino. Taip, bet nepakitė taktinę situaciją ant lauko, mūšio lauko. Pirmas dalykas, tikrai sutrukdė kontrpuolimą, kai matome, sujaukė planus. Antras dalykas, jie galėjo pratesti savo egzistenciją būtent šitam, ne šitam rajone, Kupiansko limano bei Bachmuto rajone. Į ten išmetė 45 armiją, būtent 49 šau armiją iš Hersono į tą pusę paremti kaip rezervą. Tai va šitoj vietoj jiems pasiteisino. Čia dabar susprogdinės tikrai nepasiteisins. Tai sakyti, kad susprogdins elektrinę ir tai kažką laimės, nieko nelaimės. Tai aš manau, kad ir Putinas pats tą supranta, ir be jo yra žmonės suprantantis, nes kariuomeniai tikrai yra žmonių atėjusių, dabar kai matom, kariuomenė yra tvarkinga, nu taip jie priešas, mes jų nekenčiam visą kitą, tai kai išdarinėja, tai čia yra žemiau žmogiškumo, bet vis dėlto matosi, kad žmonės žino, ką daro ir dirba savo darbą, tai yra profesionalai. Tai šitoj vietoj nieko nekeičia, reiškia, aš sakyčiau, 99% neturėtų, nu gal aš klystu, bet sakykime, šiam momentu aš laikausi tos nuomonės ir dėl tos elektrinės mažiausiai pergyvenu, kad kažkas įvyks. Nebent avarija įvyks, to, ko mes negalime prognozuoti. Tai čia yra normalus dalykas darbo metu. Tai vėl matysim. O kad išvesdinėja žmonės, tai jie ruošiasi geros valios žestui palikti teritoriją užimtą. Čia yra normalu, nes Chersonas šiai dienai turės greičiausiai bus paukotas. Rusija turės aukoti dar kartą tą kryptį, nes kitose kryptise darosi labai sudėtinga, tai turime būtent supinių principą, kai viena pusė sveria ir kita. Tai šiai dienai spaudimas vyksta Rusijos pusėje būtent Bachmuto Zaporižės kryptyje, labai stiprus, tai jie bando tą atsvert plačių frontų Limano Kupiansko kryptį ir jau ten įmetė rezervus. Dabar jie jau rezervų neturi, tai reiškia, jie turi temti operatyvinius rezervus iš gilumos, kad išlaikyta linija. Tai klausimas, jeigu jie nepaduoda rezervų, tos pusės stoja, jeigu stoja, tai yra perima iniciatyva ukrainiečių pajėgos ir vėl perina į puolimą tam tikrose vietose, tai yra pliusas. Jeigu permeta rezervą iš vienos pusės arba iš kitos, iš kur, ar imti iš Kupiansko, tai yra Svatovo krypties, ar imti iš Chersono. Tai va čia aš manau, kad greičiausiai dabar tas ir daroma yra. Bet čia sakau, čia dar matysim, kas vyks. Bet. Labiau, kad Antonovkos tiltė vyksta, prie tilto vyksta mūšiai, tai ruošiamas placdarmas. Tai dar kartą įrodoma, kad šita kryptis bus pola judama per šitą kryptį, kaip toli neaišku. Bet čia ruošiami jau pagrindai, kaip sakant, ateinančiam derliui nuimti. Taip, buvo klausimas, ar daug belaisvių pasiduoda tas tarsi Rusijos? Realiai, aš dar kad atsakau, Rusijos kariai nepasiduoda. Jie pasiduoda tik tai kraštutiniu atveju, kaip rodo situacija. Kiek man teko girdėti, praktiškai arba žus, va tas ir momentas priemamas sprendimas, kada klausimas tavo gyvybės ir mirties klausimas, egzistencijos klausimas išlieka. Kai šitas egzistencijos klausimas išlieka, tada jie pasiduoda. Tai va dėl to ir sakau, kad Rusija nenusteikus pralošti šito karo, ypač žmonės, jie dabar yra užprogramuoti. Tikrai užprogramuoti ir suformatinti taip, kad nekenčia viso pasaulio, visas pasaulis kariavo prieš juos, jie kariavo už savo tiesą, kuri buvo antro pasaulinio karo, kovoja su tuo blogiu, fašizmu ir taip toliau, kurio mes nesuprantam, kurio mes nematome. Tai va šitoje vietoje dar kartą sakau, jie yra nusteikę eiti iki galo, didžioja dauguma būna sunaikinta, tai todėl nėra daug pasiduodančio. Manau, atsakiau į pagrindinius klausimus, kurie buvo, tai yra elektrinės klausimas buvo užduotas ir buvo užduotas būtent šitas klausimas. Galbūt neteisus kuriais klausimais, bet čia sakau, čia yra pasvarstymai ir nėra čia ką galvot, kad tai yra blogai. Aš turiu savo matymą, viziją, kaip turi vystyti šitas karas, jie turi savo viziją. Taip, dar kartą dėkui visiems, kad prisijungėt prie kanalo, peržiūrėt video, dėjot like. Paremėt Contribi, kaip ir sakau, nuoroda yra padėta apačioj, jūsų finansai kažkiek prisideda prie šito projekto, ką darau, va dabar judu į priekį, šiandien Kijeve, rytoj gražios metinės, tai yra diena, tiksliau, Karaliaus Mindaugo karūnavimo diena, valstybinė šventė, tai iki rytojaus.